dar 36 minutė Utenoj ruseno viltis, kad šiandien galima baigti rungtynės sėkmingai. Kas nutiko tas 4 paskutinės minutės? Nežinau, visai sugriuvom. Gaila, nes 4 taškelių dabar 20 per kelias minutės. Neišpylėm, kad treneris nubraižė. Visi norėjom galbūt didvyriais. Iš to nieko nesigavo. Na, pačiam šiandien buvo neblogas pasirodymas. Prie naujo trenerio žaidė visai kitaip. Čia pasitikėjimas trenerio. Tai dabar žaidžiam visai paprasčiau. Gal man tas krepšinio stilius gal labiau toks priimtinas, dėl to gal pasakoju, taip ir gaunas. Šiandien praleidot paskutinės 4 minutės labai nedaug taško, apie 60. Patenkinti esat gynybą savo? Šiaip patenkinti, bet visie galutiniai 75, bet ketvirto kelnio pradžioj pats atkreipiau dėmesį, kad mažai buvo praleidę, net buvau net nusebęs iš tikrųjų. Bet treneris taip ir sako, turim aktyviai gintis, nesvarbu koks tas varžovas. Ir mums tas duoda didelę naudą. Čia buvo daug tokių situacijų, kai kamuolys tiesiog elementariose vietose slydo iš rankų. Čia įtampa ar varžovų gynyba? Nežinau, mes po tų... Žalgiris įmeta tos taškus, atrodo, jie liktai grįž lengvai į gynybą. Ir užklumpa mus nepasiruošusius. Ir tokios elementarios vietos, perima kamuolį, nubėga iš pakrepšio. Patys atiduodam šitos... Tos aš kelius paskui brangiai mums kainuoja. Malonu žaisti tokią atmosferą, kokia čia būtų. Labai malonu, iš tikrųjų. Ačiū visiems už palaikymą. Tikrai buvau maloniai nustebinti.